Laidą remia Akademija Pirmas šaukštas. Sveiki gyvi. Na štai ir praėjo gražiausia pavasario šventė Velykos, kuri yra siejama su atgimimu. Laida Sveikatos kodas linki jums pavasarį, kada yra geriausias metas keisti gyvenseną, pagalvoti apie sveikesnę mitybą, apie didesnį fizinį aktyvumą. Na, o šiandien laidoje kalbėsime ir toliau medicinos temomis. Aptarsime gastroezofaginio refliukso ligą. Dar kartą kalbėsime apie venų varikozės chirurginį gydymą. Laidos pabaigoje kalbėsime apie vaistus, kurie labiausiai Lietuvoje yra apipinti mitais. Tai yra statinus. Gastroezofaginio refliukso ligos priežastis ir gydymo būdai. Pažiūrėkime kartu su aktore Egle Mikulionyte, kaip išspręsti šią problemą. Susipažinkite. Nenuilstanti Egle Mikulionyte. Aktorės bei režisierės darbai jau įrašyti į istoriją, o tai byloja apie atsidavimą teatrui bei verdantį moters gyvenimą. Teatrinėje erdvėje naujų darbų, manau, rudenį bus su Oskaru Koršunovu Tartiufas. Pratęsim, kai grįši iš savo visai kelionių. O šiaip tai senesniai darbai yra ir čia nacionaliniam teatre, vėlgi Oskaro Koršunovo Meistras Margarita, Romeo ir Džiuljeta. Kristiano Liupos didvyrių aikštė, Kaune Jurašo, Barbora, apsivalymas, Balta drobulė. Taip kad tokie dar iš senesnių darbų, kol yra, tai ir važiniai Kaunas Vilnius, Vilnius Kaunas. O iš naujų darbų, naujausių, laukia rudenį Tartiufas. Rimtas sveikatos problemas scenoje atvėrusi aktorė bei režisierė Eglė Mikulionytė vizito pas gydytojo metu pripažįsta, didžiulis užimtumas, amžius, įtemptas grafikas daro įtaką sveikatai. Žmogus pripratė save kankinti, kenčia kiek tik įmanoma, bet tie skauduliai dažnėt pradėjo skrandžiau. Ir rūkštingumas, aš gi sakau, netgi, kaip pasakius, negali to ar to iškart jauti tą rėmuo kyla į viršų. Negerai kažkas, tiesiog negerai. Ir tas skrandžio sopulė jie tiesiog paumėjo. Bet ką suvalgai? Aš kavos beveik negeriu. Ryte vieną podelį. Atsisakiau pieno. Ir staiga, be pieno gerdama kavą, suprantu, kad man vis labiau skauda tą skrandį. Vėl grįžau prie pieno, mažiau skauda. Vadinasi, nu jie kažkas, jisai duoda savo ženklus, duoda tiesiog, kaip tu pasižiūrėk. Rėmuo ne kiekvieną dieną, bet skrandžio sopulys būtinai aplanko. Dabar mes valgome daug maisto, kuriame mes nematome sudėtinių dalių ir jose yra tų medžiagų, tai vadinama tų E, kurie stimuliuoja iš savęs ar per antrinius dalykus padidintą rūkštingumą, padidintą rūkšties gamybą skrandį ir tai irgi sąlygoja šios problemos dažnėjimą. Tai čia ir visoje, ir pradedant duonos patiekalais, baigiant mėsos patiekalais ir visais saldumynais ir taip toliau. Ta pati Coca-Cola ir tie saldikliai, kurie dedami įvairius gėrimus, taip pat labai stimuliuoja. Ir žmonės patys pastebi, kad tam tikrų maisto produktų atsisakius, jiem ta būklė pagerėja. Visa tai kompleksiai takoja tai, kad labai didelė dalis dabar netgi iki trečdalis suaugusių visuomenės atžymi dažniau ar rečiau pasitaikintą jėmens graužimą. Kad rėmuo grauštų tai po tam tikro maisto, tai čia dažnas dalykas ir jis tai neskaitomas lyga. Lyga skaitoma, kai yra jau pastovus, dažniau negu du kartus per savaitę pasireiškiantis ir tie skundai mūsų ir jie nepraeinantis savaime, gal taip sakykime. Taip pat mes endoskopiškai, tyriant stemplę, skrandį, matome tam tikrus pakitimus, uždegiminius pakitimus, sunkesnis atvejis ir šopėjimus ir kitas galimas komplikacijas šios lygos. Kas serga? Dabar serga dažniau, kurie turi viršsvorio, turi įgimtą polinkį, tai yra padidintą rūkštingumą. Daugiau rūkantis serga vyrai, kurie gal daugiau piknaudžiaujantis alkoholiu.
Po tyrimo paaiškėjo, kad aktorės skundai dėl nuolatinio rėminimo ir padidėjusios skrandyje rūgštingumo pasitvirtino. Rėmuo tai yra toks simptomas, kurį jaučia žmogus, kai jis pasireiškia graužimo jausmų už krūtinkaulio. Kartais rūgščios terpės, rūgščiaus turinio atsipilimų į gerklę, skausmais viršutinėje pilvo dalyje. Rėmuo nėra tiksliai žinoma, reiškia, kodėl jis atsiranda vienam ar kitam žmogui, nes visa tai siejama su rūgštimis, kurie gamina skrandys. Ir galvojama, kad dažniausiai rėmenį jaučia žmonės, kurie turi aukštį, tai yra didelį rūgštingumą. Vienok tyrimai parodė, kad nebūtinai turi justi rėmenį tik tie, kurių rūgštingumas yra labai aukštas. Galim pasakyti, kad skrandis gamina rūgštį, kuri yra būtina mūsų virškinimui ir tai yra natūralu ir fiziologiška. Ir kiekvieno mūsų skrandis gamina rūgštį ir kiekvieno mūsų skrandyje yra rūgštinė terpė. Tai yra pH 1-2. Tačiau ne kiekvienas jaučia rėmenį. Reiškia, yra tam tikri apsaugos organizmai, reiškia, kurie apsaugo nuo šito pojūčio. Tai be abejo, tai yra kažkokios tai šarminančios medžiagos, pavyzdžiui, seilės turi šarminį turinį ir žmogus per dieną nuryja nuo litro iki 2 litrų seilių ir be abejo, tai gali slopinti tą rėmenį. Kitas dalykas, kad tas pats nutukimas arba sunkus fizinis darbas sukelia didesnį spaudimą pilvo ertmėje ir tai slegia, spaudžia skrandį ir jeigu jame yra daugiau turinio, tas turinis yra rūgštinis, tas turinis gali atsipilti į stemplę, o stemplė neprisitaikiusi prie rūgštinio turinio ir žmogus jaučia ir rėmenį, ir skausmą už krūtinkaulio dėl galimai susidariusių erozijų ar stemplės opelių. Tai mechanizmas turbūt aiškus, tai yra rūgštis, bet šita rūgštis yra pas kiekvieną. Ir jinai būtina mūsų virškinimui, tai yra mūsų gyvenimui, tik tai ne kiekvienas jaučia tą rėmenį. Rėmo dažniausiai yra susiję su opalygė, tai yra skrandžio ir dvylikapirštės žarnos opalygė. Ir turbūt šiuo atveju, jeigu tai yra opalygė, o rūgštis ir formuoja gleivinės defektus, kurie vadinami yra opomis, reikia gydyti, o gydymas yra preparatais, kurie slopina rūgšties gamybą. Tų preparatų gal ir nereikės gyvenime visą gyvenimą vartoti, bet jie yra naudojami tol, kol ta opa arba erozijos, ar stempliai, ar skrandė, ar dvylikapirštėj žarnoj yra užgydomas. Ir dažniausiai žmogus po to jaučiasi gyvenime gerai. Yra kategorija žmonių, kurie pastoviai turi vartoti tos vaistus, nes rūgštis pastoviai patenka į stemplę, atsipilą ir tai yra gastroezofaginio refliukso lyga. Dėl gastroezofaginės refliukso lygos galima pasakyti, kad kartais yra čia susijusi tai vadinama bareto stemplė, reiškia, kuri gali ateiti išsivystyti į navikinį, tai yra onkologinį susirgimą. Tai visais atvejais turint rėmenį, nereikėtų pradėti gydytis pačiam, tai yra naudoti tos preparatus, kurie slopina rūgštingumą. Kas džiugina šioje mūsų problemoje yra dabar gana pažengusi farmacinė pagalba, vaistų pagalba yra išrasta gana daug efektyvių įvairių rūšių medikamentų. Jeigu imsim prieš 30 metų, kai buvo tikrai mažai galintis slopinti rūgštingumą vaistai, tai šiuo metu yra netgi mums pasirinkimas, kurį skirti, taip vadinama protonų siurblio inhibitoriai, jeigu lengvesniais atvejais histamino receptorių blokatoriai, tai taip vadinamos grupės vaistų, kurie pakankamai efektyviai ir gali leisti žmogui gyventi su šia problema. Tai yra, skiriant gydymą, ir žmogus jaučiasi visiškai gerai, ta prasme visiškai rėmens graužimas galimas, nuimamas, tai ir taip pat ir gydymo prasme, ir profilaktikos komplikacijų prasme, gydymas yra labai efektyvus. Paprasčiausia greito veikimo ir trumpo veikimo, tai yra kaip ir antirūkštinė antacida, taip vadinama grupė, kuri išgėrus suveikia momentaliai ir veikia ten 2 valandas. Tai šie medikamentai skiriami, kaip sakoma, kaip minėjau, visiškai praktiškai šios problemos neturintiems žmonėms, kuriems karts nuo karto, ten epizodiškai, 1, 2, 3 kartus mėnesį pasireiškia rėmens graužimai,
pažydus mitybos reikalavimus. Kita grupė yra histamino receptorių, histamino 2 receptorių blokatorių, kurie jų veikimo principas pagrįstas tai, kad slopina rūgšties gamybą. Mažiau slopina negu protonų siurblio inhibitoriai, bet iš dalies slopina ir jų veikimas taip daugiau mažiau yra pusę paros. Tai šiuo metu plačiausiai naudojamas ranitidinas yra. Jis yra įvairiais pavadinimais firminis. Ir jis, kaip sakiau, naudojamas lengvesniais atvejais šios lygos. Pastovesniam naudojimui galima naudoti. Tačiau jau esant sunkesniems atvejams, jau rekomenduojama perėti prie protonų siurblio inhibitorių. Histamino H2 receptorių blokatoriai – vieni pirmųjų vaistų, kurie sukurti skrandžio rūgštingumui mažinti, pradėti vartoti klinikinėje praktikoje nuo 1981 metų. Šiuo metu yra vieni dažniausiai gydytojų išrašomų vaistų pasaulyje. Ankstesnėse laidose kalbėjome apie venų varikozės priežastis. Šioje laidoje kalbėsime apie gydymo metodus, didžiausią dėmesį skirdami chirurgijai. Trumpai priminsime, apie ką buvo kalbama praėjusią savaitės laidoje. Ponia Irina per vienerius metus išgirdo net keletą diagnozių – krūties vėžys, depresija, paūmėjusi venų varikozė. Pirmas įspūdis buvo, kai sužinojau jau diagnozę, kad tai ne su manim, tai man sapnuojasi ir tikrai va, dabar viskas išsisklaidys ir kaip ir rytoj aš pabūsiu, viskas bus gerai. Ir tas jausmas buvo turbūt iki operacijos metu ir tą pirmą reabilitacijonį periodą, kai kažkur mėnesį tarp operacijos buvau. O paskui lietai jau prasidėjo tas dalykas, kad susitaikiu galbūt su mintim, kad atrodo tai yra rimta, atrodo tai yra su manim ir teks dabar kavoti. Vieno nepakankamumas pas mane buvo jau po gimdymo, tai apie 30 metų prieš šiandien. Ir tiesiog nebuvo kada kreiptis. Iš pradžio aš nuėjau pas gydytoją, bet tai buvo tie 90-tieji, kada nelabai pas mus tvarkos buvo daug. Ir tas gydytojas turbūt patingėjo, arba tiesiog buvo nenotaika, pasakė, jo, bjauru, bus dar blogiau, laisva. Aš ir pagalvoju, kad turbūt tai viskas. O paskui, gyvenimas, darbas, nei kito buvo. O po to vat, susirgymo vėžinio aš kažkaip pradėjau savimi rūpintis daugiau ir pažiūrėjau, kad šiaip problema skauda, tinksta koja ir jau kaip ir senokai taip yra ir turbūt tai negerai. O po chemioterapijos dar pradėjo birėti visas organizmas, sakysim taip, nes vis tiek žiaurokas tas yra gydymas, todėl turbūt ir tas vėžys bėga nuo jo, nes viskas kenčia. Ir ta liga paaštrėja stipriai. Respublikinėje Vilniaus universitetinėje ligoninėje mūsų herojai pasiūlė atlikti varikozės operaciją tradiciniu būdu, bet per trumpą laiką. Iškankinta po krūties operacijų, ponia Irina atsisakė pasiūlymo ir pasirinko pažangesnį operacijos būdą. Tik Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje sergantiems venų varikoze atliekamos tokios operacijos. Būtent po tokios endolazerinės arba kaip šiuo metu buvo daryta tiesiog vietiniai nejautro po varicektomijos, kuomet buvo naudojama vietinė nejautra, tai žmogus labai greitai reabilituojasi. Jisai, kaip matėt, nuo stalo operacijų metu jis nulipa pats. Nėra jokios spinalinės narkozės, kuri ilgai veiktų. Vietiškai veikia skystis, veikia apie pusę valandos. Ligonis pusę valandos tiesiog pastebimas ir po to jisai pilnumoj gali vaikščioti, valgyti ir gali praktiškai pilna vertiškai gyventi. Operacijos metu buvo per mikropjuvelius ištrauktos varikozinės paviršinės venos. Tie mikropjuveliai uždėti specialus pleistriuką ant jų. Jeigu jie neatšoka, tai savaitę laiko juos palaikius ambulatoriškai poliklinikoje pašalinami. Per savaitę laiko pilnumoje sugyjo odos incizija. Ir viskas, ir toliau daugiau kažkokio papildomo perrišimų nereikia. Šitos pacientės atveju dėl gretutinės patologijos mes skirsim peroralinius antikoguliantus dėl giliųjų venų trombozės profilaktikos. Po flebektomijos, kuomet atliekame su endolazeriniu zondu, mes taipogi skiriame antikoguliantus vieną savaitę laiko dėl tos pačios giliųjų venų trombozės profilaktikos. Tempimo pojūtis ir skausmas normaliai jau praėjus mėnesių po operacijos, tam
tam pikiniam pooperaciniam periodui, tarkim, kai yra mėlynės, kai yra paodžio, tas pooperacinis patinimas, tai turėtų pranykti, šitie simptomai turėtų pranykti, kosmetiškai venos yra sunaikinamos ir užkertamas kelias tolimesniam venų ligos progresavimui, tai yra, kad nesusidarytų ta hiperkeratozė, hiperpigmentacija ir kad ateityje nesidarytų žaizdos. Gydytojai rekomenduoja turintiems venų varikozę kuo anksčiau pradėti gydymą, nes ligai progresuojant jūsų laukia rimtos komplikacijos, ypač jei turite kraujo krešėjimo sutrikimus. Aš labai norėčiau padėkoti mano daktarui Antanu Verbeliui už tai, kad jis taip gerai mane ir morališkai paruošė prieš operaciją ir atliko taip greitai operaciją ir tikrai jokio streso, tik noras kuo greičiau atsistoti ant kojų ir išbandyti tą naują kaip ir galimybę, kurį jis man suteikė. Norime jums, mėly žiūrovai, palinkėti nedelsti ir kreiptis į gydytojus laiku, kad vėliau nereikėtų gailėtis visą likusį gyvenimą. Naujajame savaitinio žurnalo Ji numeryje įdomus interviu, kelionių įspūdžiai, naudingi grožio ir sveikatos patarimai. Vasarą pasitikime gražios, kad atsikratytumėte per žiemą priaugtų kilogramų, maitinkitės ir sportuokite pagal savo figūros tipą, nes taip efektyviau, sako profesionalus treneris Pauliukevičius. Daugeliui mūsų menopauzė arba klimaksas asocijuojasi su senatve ir apie tai bijome net galvoti. Tačiau ar verta baimintis to, kas neišvengiama, juk menopauzė vis tiek ateis, o jei būsime pasiruošusios, turėsime žinių, šį gyvenimo etapą pasitiksime be baimės. Tikrai ne vienam atėjusiam į vaistinę padedu dėl padidėjusio rūgštingumo, dėl rėmens, tikrai tai yra labai dažni nusiskundimai. Vienas iš nereceptinių vaistų, kurį gali pasirinkti ir pats žmogus ir kurį rekomenduoju aš, esant padidėjusiam skrandžio rūgštingumui, tai būtų Ranigast. Ranigast tai yra nereceptinis vaistinis preparatas, į kurio sudėtį įeina 150 mg ranitidino. Tai būtent medžiaga, kuri greitai pašalina negalavimus, tokius kaip rėmenį, virškinimo sutrikimą susijusi su padidėjusia skrandžio druskos rūgšties sekrecija. Vienos tabletės poveikis trunka maždaug 6-8 valandas. Kam rekomenduočiau Ranigast? Tai tiems, ką vargina simptominis rėmens ir virškinimo sutrikimų pasireiškiančių be jokios organinės virškinimo trakto ligos gydymui. Ranigast vartoti reikėtų po 1-2 tabletes per parą. Jeigu išgėrus tabletę valandos bėgyje simptomai nepalengvėja, tai galim pakartoti ir išgerti antrą tabletę. Nėra jokių kitų vaistų Lietuvoje, kurie būtų taip apipinti mitais ir neteisingomis nuostatomis kaip statinai. Pažiūrėkime dar kartą, ką apie statinų vartojimą mano Lietuvos kardiologai. Prieš porą metų sielvartas ir neviltis apėmė daugybę žmonių Europoje ir Lietuvoje. Kai oro linijų German Wings lėktuvas Airbus A320 sudužo Prancūzijos Alpėse, tuo metu žuvo 150 žmonių. Apie tai kalbėjo visi net keletą mėnesių. Tačiau niekas nekreipė dėmesio, kai Lietuvoje kasmet nuo širdies ir kraujagyslių ligų anapilin iškeliauja daugiau nei 23 tūkstančiai žmonių. Mirtingumas nuo širdies ir kraujagyslių ligų mažėja daugelį Europos šalių, tarp jų ir Lietuvoje, bet vis tiek išlieka pagrindinė mirties priežastimi. Ir Lietuvos standartizuoto mirtingumo dėl širdies ir kraujagyslių ligų rodiklis 2 kartus viršė Europos Sąjungos rodiklį. Vyrų mirtingumas yra šiek tiek mažesnis už moterų mirtingumą. Kaimo gyventojų mirtingumas yra šiek tiek didesnis už miesto gyventojų mirtingumo. Ir didžiausias mirtingumas yra vyresnio amžiaus, tai yra 65 ir vyresnių žmonių tarpe. Didžiausias standartizuotas mirtingumas dėl širdies ir kraujagyslių ligų buvo Bulgarijoje, Rumunijoje, po to sekė Latvija ir Lietuva. Latvijoje ir Lietuvoje jis viršė 2 kartus Europos Sąjungos šalių vidurkį, o mažiausios buvo Prancūzijoje, Ispanijoje, Niderlanduose, Danijoje. O jums ar teko girdėti, kad kas trečią savaitę Lietuvoje sudūžta po vieną pilną lėktuvą darbingo amžiaus žmonių? 150 žmonių kas trečią savaitę miršta nuo infarkto ar insulto? Ar yra išeitis? Gyvybės draudimas yra priemonė valdyti riziką. Ypatingai rizika, kuri atsiranda, jeigu žmogus netenka gyvybės ir šeima natūraliai netenka dalies pajamų,
na, ir, sakykime, gali susidurti su finansiniam problemu. Tai visų pirma, labiausiai aktualu yra jaunoms šeimoms, kaip dažnai žmonės sako, kad aš galbūt neturiu šiandienai pinigų apsidrausti, bet jeigu neturiu pinigų, man kaip tik yra būtina apsidrausti, nes aš jų neturiu. Ir jeigu kas, pavyzdžiui, nutiktų, jeigu šeimos pagrindinis pajamų generatorius miršta ir turime būsto paskolą ir panašius dalykus, tai reiškia, mes, ta šeima yra pasmerkta keltis iš būsto į kažkokį prastesnį visų pirma. Ir antras dalykas, labai skubota ieškoti pajamų šaltinių, kas yra sudėtinga. Kitas dalykas, tai yra variantas, kai netenkam žmogaus. Kitas variantas yra kritinės lygos, kai, sakykime, žmogus susirga trim pagrindiniam lygom, nuo kurių kenčia lietuviai. Tai yra infarktas, insultas ir vėžiniai susirgymai. Tai jeigu žmogus gauna tokią lygą, paprastai jisai turi metus ar pusantrų reabilituotis tam, kad grįžti į darbo rinką. Ir paprastai žmogui tai pavyksta. Bet reiškia, mes turime turėti metus arba pusantrų, o geriausiai galbūt ir 2 metų buferį, tam, kad aš galėčiau normaliai reabilituotis, o ne vieną koją reabilituotis ir visas pavargęs eiti į darbą. Tai va čia yra draudimas, kuris leidžia tai išspręsti. Tai yra vienas, kai mes netenkam šio žmogaus, kitas variantas yra, kai, sakykime, žmogus išeina iš rikiuotės laikinai, bet jam reikia laiko, kad grįžti. Kaip sakau, nepavydėtina tikriausiai situacija būtų šeimoje, jeigu vienas iš žmonių gauna kritinę lygą. Ir tada šeima turi sėsti prie apskaito stalo ir spręsti, ką darom. Ar išleidžiam visas savo santaupas ir bandom tave gražinti rikiuotę. Ir galbūt pasiseks arba nepasiseks, nes sėkmės atveju šeima liks ir be žmogaus, ir be santaupų. Arba, na, grubiai sakant, tave nurašom ir nesigydom ir liekam toj situacijoje, kuri yra, ir, na, bandom netekti išgyventi. Bet sprendimas yra žiaurus iš principo. Po jūsų mirties šeima gaus 100 000 eurų. Jums reikia tik laiku sumokėti draudimo įmokas ir nesirūpinti savo sveikata. Yra ir kita išeitis. Sveikas gyvenimo būdas, saikingas valgymas, visiškai atsisakyti alkoholio, nerūkyti, nuolatos sportuoti ir vengti stresų. Ar daug pažįstate tokių žmonių? Kaip išvengti infarkto ar insulto? Gydytojai siūlo, kuo anksčiau pradėti kovoti su bloguoju cholesteroliu. Cholesterolis kraujyje yra susijungęs su plazmos riebalais, vadinamais lipidais, ir visuma vadinami lipoproteinai. Ir pagal tai jų tankumo laipsnio tankumas yra nustatomas jų centrifunguojant, yra skiriami aukšto tankio lipoproteinai, jie yra vadinami gerieji. Jie netgi gali apsaugoti nuo aterosklerozės. Ir yra blogasis cholesterolis, tai yra žemo tankio. Tai tas blogasis cholesterolis, jisai nusėda kraujagyslių sienelėje, jisai sudaro aterosklerozinės plokštelės pagrindą, susiaurina kraujagyslės, smegenų, širdies, inkstų, nu, ir sukelia atitinkamus simptomus. Arba išeminę širdies, išeminę smegenų lygą, nu, ir taip toliau. Be to, ta aterosklerotinė plokštelė, jinai linkusi aukti, jeigu niekas nesikeičia. Jinai neretai įtrūksta, iš jos prasideda kraujavimas, formuojasi krešulys, kuris dar labiau susiaurina arba užkemša kraujagyslę. Miokardo infarktas ištinka tuomet, kai aterosklerozinė plokštelė vainikinėje širdies arterijoje, ji tampa nestabili, ką tai reiškia. Kad cholesterolinė plokštelė širdis tampa didelė, minkšta, judanti, fliuktuojanti, o dangalas arba kepurėlė, kuris dengia tą fliuktuojančią lipidinę širdį, tampa lengvai plyštanti, plonytė, uždegiminė, ir užtenka labai mažo faktorius, nu, pavyzdžiui, psichoemocinio streso didelio, ar ne, fizinio krūvio didesnio, kraujospūdžio pakilimo staigaus, širdies susitraukimo dažnio didelio. Jeigu uždegimas prisideda prie visų šių faktorių, aterosklerozinė plokštelė plyšta, į kraujagyslės vidų pasipila lipidai arba cholesterolis, jie pritraukia labai greitai trombocitus, krešėjimo ląsteles, ir labai staigiai susiformuoja krešulys. Kraujagyslės spindis užsiblokuoja, kraujas neprateka į tam tikrą širdies raumens dalį, prasideda skausmas, įvyksta infarktas, grėsia mirtinos aritmijos ir galima mirtis. Mes dažnai galbūt neturim pakankamai laiko pacientams paaiškinti, kad
tam, kad aterosklerozinė plokštelė neplyštų ir kad neužsikimštų kraujagyslė trombų, ją reikia stabilizuoti, mažinti. Ir mes neturim pakankamai vaistų. Esminė klasė vaistų galinti tai padaryti yra statinai. Klinikiniai tyrimai įrodė, kad statinai gali aterosklerozinę plokštelę stabilizuoti. Ji ne taip greit plykšta, jos dangalas tampa storesnis, neuždegiminis ir lipidinė širdis jį mažėja, traukiasi, bliūkšta. Tarp visų pasaulio valstybių Lietuva yra pagal statinų suvartojimą pačioje pabaigoje. Ir tai yra nepaaiškinamas fenomenas, priežasčių mes ieškome, tačiau skirtumas nuo pirmaujančių šalių yra 10-20 kartų. Tai netgi nuo kaimynų Estų ir Latvių mes stipriai atsiliekame, jau nekalbant apie Lenkiją ir apie centrinį Europą. Tarkime, ir čekai, ir slovėnai, ir slovakai jie vartoja keletą kartų daugiau, iki 7-10 kartų daugiau. Vakarų Europoje taip pat 10-20 kartų suvartojimas yra didesnis. Bet aš noriu pasakyti, kam ši vaistų grupė statinai yra skirta. Kai jie buvo sukurti, mes juos jau turime savo rankose daugiau nei 20 metų. Ir pasaulis juos vartoja daugiau nei 20 metų. Tai klinikinė patirtis yra labai labai didelė, atlikta labai daug klinikinių studijų. Pati pirmoji didžioji skandinavų studija atlikta 94-ais publikuota. Ir ji buvo tokia sėkminga, kad parodė, kad 20-30-40% vaistai sumažina miokardo infarkto, insulto ir mirties riziką. Statinai inaktyvuoja fermentus, kurie dalyvauja cholesterolio gamyboje. Nu, to fermento pavadinimas yra nepaprastai ilgas ir aš nepasakosiu. Tai juos vartojant svarbiausiai mažėja blogojo cholesterolio koncentracija, labai dažnai didėja gerojo cholesterolio koncentracija ir bendrojo cholesterolio koncentracija kraujyje taip pat mažėja. Tai galite paklausti, kas iš to, kad tai mažėja, bet atlikta labai daug klinikinių tyrimų, ir kurie rodo, kad sumažinus blogojo cholesterolio koncentraciją 1 milimolių litre, bendras mirštamumas per metus nuo širdies kraujagyslių ligų, bendras mirštamumas sumažėja 10%. Mirštamumas nuo širdies ir kraujagyslių ligų daugiau negu 20% per vienerius metus. Mirštamumas nuo insulto arba nuo smegenų infarkto 17% ir taip toliau. Ir vartojant statinus toliau, šie rodikliai tik tai gerėja. Tai yra mirštamumo, sergamumo rodikliai jie mažėja. Tai statino veiksmingumas jis yra nebijotinai įrodytas labai gausiais klinikiniais, randomizuotais, multicentriniais ir kitokiais tyrimais bei metanalizėm. Ačiū Dievui, kad Lietuvą pasiekė statinai. Už tai pradėjo ilgėti Lietuvos gyventojų amžius. Pagaliau moteris gyvena 79 metus vidutiniškai, vyrai numatomas gyvenimo amžius yra 69 metai. Tai dėl to, kad statinai buvo pradėti naudoti tam, kam reikia. Yra puikūs preparatai, jų užsienio valstybės, kur daugiausiai susikaupė ilgamžių, vartoja ir žymiai daugiau. Taip, kad yra būtini preparatai. Socialiniuose tinkluose, darbe ar iš kaimynų mes vis girdime, kad statinai niekam tikęs vaistas. Mitai apie jų žalą kepenims, apie jų žalą kažkam, tai apie jų žalą, kad gali sukelti cukraligę, nepasiteisino. Mokslas įrodė, kad atnešama nauda yra žymiai didesnė už žalą. Na, vat, jeigu mes tokį retorinį klausimą iškeltume, norėtum būti gyvas ir turėti lengvą cukraligės formą, ar būti miręs, bet be cukraligės? Tai vat jums atsakymas, kas yra statinai. Jeigu tu sergi liga, rimta liga, mes šiandien kalbam apie miokardo infarktą, tai pradėti gydytis profilaktinėmis priemonėmis yra per vėlų. Yra liga, turi būti ir vaistas. Jeigu moteris nešia, tai kalbėti apie apsisaugojimo priemonės per vėlų.
Taip, dabar kas juos skleidžia, kas skleidžia tokius mitus, tie, kurie nedirba praktikoje ir nemato, gandonešiai skleidžia. Visokie tikintys šamanų įtakomis, toliau prekiaujantys kokiais nors neįrodytais, tačiau uošviniai labai padedančiais preparatais, pavyzdžiui, įrodymais pagrįsta medicina, tačiau įvairiais tikėjimais, gandais. Vienas iš tokių mito aukų Vilnietis Gediminas, šiuo metu laukianti širdies stimuliatoriaus. Viliuosi, kaip ir visi čia gulintis ir visi aplinkui išgirdžiu, žinau, kad viena šneka. Kam aš save užvariau, ką, kodėl aš jaunystėje buvau toks kvailas ir neklausiau mamos tėvų ir taip toliau. Nu, negėriau, nei aš turiu balų, nei dirbau stipriai, sunkiai, sportavau sunkiai, nors po to uždraudė sportuoti, kad irgi jau rado širdelėje tokių truputį nesklandumų. Bet dar nelabai supratau, kas ten buvo. Nu, ir viskas. Ir toliau alinot ir... Alinau, jo. Dabar galvoju, jeigu sugražint atgal laiką, jo aš taip nesireikščiau, aš jau tausočiau širdelę. Priminame, kad jūs patys turite savo atsakyti į klausimą. Ar verta skubėti tapti keleiviu lėktuvo, kuris po 3 savaičių kartu su jumis suduš ne Prancūzijos Alpėse, o čia Lietuvoje? Laida Sveikatos kodas atsisveikina. Linkime jums saulėtų ir šiltų dienų, geros pavasarinės nuotaikos. Būkite sveiki. Laida remia Akademija Pirmas šaukštas. Labą dieną, mėlieji. Tikriausiai kaip ir aš, taip ir jūs džiaugiatės, kad saulutė vis aukščiau ir aukščiau, vis labiau ir labiau šildo. Ir tos dienos vis yra ilgesnės, tad optimizmo vis daugiau. Ačiū, kad šią gražią pavasario dieną laiko skiriate ir mums. Ir tikiuosi, kad žinių gausite daug savo gerai sveikatai. Nors saulutė šviečia vis stipriau ir stipriau, bet tikriausiai ne vienas esam pajutę, kad išseko mūsų baterijos. Nebeturim nei jėgų, nei tvirto imuniteto. Atrodo, vėjelis pūstelėjo, jau čiaudim, kostim, puola virusai. Tad labai svarbu susimastyti apie imuninę sistemą. Imuniniai sistemai tikrai pasiūlyti turim labai daug ką. Bet siūlau grįžti prie tos pačios gamtos. Tai yra prie maisto papildų, kurie yra pagaminti iš pušinių, iš spygliuočių ekstraktų. Rekomenduočiau naudoti taip pat iš spygliuočių, iš pušų išgautą polifenolį. Praėjusime šimtmetyje pušų arba kitų spygliuočių medžio spyglius kimšdavo į čiužinius ir pagalves, kad atbaidytų utėles, blusas ar kitus kenkėjus. Šiuolaikiniai tyrimai rodo, kad šie medžiai, o ypač jų spygliai, neišsemiamas sveikatos šaltinis. Sveikatos specialistai vis dažniau atranda ir gerasias polifenolių savybes. Polifenolis pagal savo struktūrą jis labai panašus yra į karotinoidus, tai yra iš esmės apima ir beta-karotiną, sakykim, A vitaminą, ubichinoną, kofermentą, taip pat vitaminą K. Ir įdomu tik tuo, kad jo grandinė yra ilgesnė ir organizme jis virsta į vieną labai svarbią medžiagą, dolichilfosfatą, kuris labai svarbus tam, kad vyktų vienas dolichilfosfatinis ciklas, kurio pagalba formuojasi ląstelinės membraninės struktūros ir receptoriai. Ir kaip žinoma, jeigu šis ciklas sutrinka, tokiu atveju ne tik sutrinka bioreguliacija ir biocheminiai mechanizmai ląstelėje, tačiau lygiai taip pat ir vaistų poveikį sutrinka, kadangi daugelis vaistų, jų veikimo mechanizmas paremtas sąveika su membraniniais receptoriais. Yra pastebėta, kad apskritai, kai trūksta organizme dolichilfosfato, būdingos tam tikros ligos, būtent kurių atveju va to ypatingo fermento trūksta. Tai pirmiausia, pastebėta, kad esant išsėtiniai sklerozijai, esant
po įvairių traumų, ypatingai smegenų sunkių traumų, sergant astma, taip pat sergant kai kuriomis onkologinėmis ligomis. Maža to, netgi dabar kai kurie tyrimiai centrai Latvijoje ir Švedijoje jau šitą preparatą negi naudoja tam, kad galima būtų ankstyvoj stadijoje jautresniu būdu nustatyti vėžio žymenis. Ypač va, čia padirbėta jau yra kasos vėžio atveju ir kitų kai kurių vėžio atveju taip pat. Manoma, kad šis toks junginys iš tikrųjų gali turėti gerą profilaktinį poveikį. Polifenolis svarbus mūsų imuniniai sistemai. Medikai nuolat primena, didžiausią dėmesį į savo sveikatą ir organizmo būklę reikia atkreipti, kai žmogus dar neserga ir pasirūpinti savo imunitetu. Visų pirma, jo įgyjimu, antra, grūdinimu ir stiprinimu. Tokį, kokį mes jį išugdom nuo vaikystės, tokį, kokį mes jį įgyjam, tai nuo to ir priklauso mūsų sergamumas. Be jokios abejonės, imlumas infekcijom, jisai žmonių yra praktiškai visuotinis. Ir kartais, kai tas imunitetas susilpnėja dėl tam tikrų virusinių ligų, tai galima palyginti su, tarkim, karu, ne? Kai pradeda daug virusų atakuoti vienu metu ir imuninis atsakas, imuninė sistema, jinai nespėja sureaguoti į viską. Bet yra žmonių, kurių imunitetas yra stiprus, jie išugdė jį tokį, kad jie yra atsparesni negu kiti žmonės. Imuniteto stiprinimas yra kompleksinis. Visų pirma, tai ir nuolatinis buvimas gryname ore, aktyvus gyvenimo būdas, pilnavertė mityba. Kas nemažiau svarbu, tai miegas, poilsis ir tas darbo režimas, kur žmogus nesusiduria su dideliu stresu, nes didelis stresas lygiai taip pat mažina imunitetą ir gan stipriai. Kaip bebūtų keista, bet tai turi įtakos, nes imunitete dalyvauja ne tik imuninės ląstelės ar tas imuno tie antikūnai, taip vadinami liaudiškai, bet ir centrinė nervų sistema irgi savo vienu iš kelių skatina arba slopina imuninio atsako formavimą. Susilpnėjus imunitetui žmogus gali įsisukti į tikrą ligų maratoną, o dažnai kamuojančios peršalimo ligos lengviausia tokio sutrikimo pasekmė. Imuninė sistema dirba nuolat. Atpažįsta ne tik tai mum kenksmingus mikroorganizmus, bet ir pakitusias ląsteles, kurias naikina. Dėl to sutrikus imuniniai sistemai vystosi lėtinės ligos. Aišku, terminaliniai stadijoje onkologinės ligos. Visa tai yra susiję su mūsų imuninė sistema. Nebereikalo pradėjau aš apie miestą ir miesto teršalus. Organizmą tikrai rekomenduočiau detoksikuoti, valyti. O ypač nuo miesto gyvenimo užsiteršusių sunkiųjų metalų. Tai būtų švinas, arsenas ir kiti. Stipriai imuniniai sistemai reikalingi antioksidantai. Maisto papildo polifenolis sudėtyje, kaip jau minėjau, yra iš spygliuočių išgautas polifenolis bei vitaminas A ir E. Kaip jau mums žinoma, tai yra stiprus antioksidantai. Tad šis maisto papildas tikrai padės sustiprinti imuninę sistemą. Kartu su polifenoliu vitaminai A ir E sustiprina antioksidacinį poveikį. Jeigu kalbame apie bet kurias degeneracinės ligas ar sveikatos sutrikimus, mes visada turime žinot, kad tai tų ligų vienas iš pagrindinių tokių bazinių elementų, tai yra uždegiminiai procesai. Jų metu susidaro pakankamai didelis kiekis laisvų radikalų, kuris, kai viršė tam tikrą kritinę zoną, jis veda prie genų mutacijų, prie visokių, reiškia, kitų susirgimų, paumėjimų, įskaitant ir onkologinės ligas, nes viena iš pagrindinių, sakykime, priežasčių onkologijoje yra tai, kad mutavus genams, organizmo savigynos funkcija nepakankama būna, kad pastebėtų laiku tą dalyką ir, reiškia, mutavus ląstelė pradeda nekontroliuojamai daugintis. Taip kad tas antioksidacinis fonas, ypatingai, kai mes turim lėtinius uždegimus, kurie metų metais vis dirgiklį, sukuria tą dirgiklį, dėl kurio ta ląstelė kenčia. Ir
Vienas iki, kai jau neišlaiko tie vadinami savisaugos mechanizmai, tokiu atveju prasideda paskui jau kitos patologinės būklės, kurios dar labiau, reiškia, organizmą destabilizuoja. Iš medžių spyglių gaunamas preparatas, nors ir yra veiksmingas, kalbant apie daugelį negalavimo, iš tiesų jis medikų vertinamas dar ir dėl to, kad nepadaro organizmui žalos. Apibendrinant, galima sakyti taip, kad aišku, kalbėti apie tai, kad tai galima išspręsti visas sveikatos problemas, tai nebūtų per daug būtų drąsu, tačiau viena tai, kad jisai tikrai turi gerą poveikį jau vien imuniniai sistemai, stiprina bendrai organizmą. Ir kaip kalbėjau, jeigu jau yra tam tikri rodikliai, kurie esant tom senatiniam visom lygom, sutrinka tas minėtas ciklas, vadinasi, mes jau mokslininkai turi rankose tam tikrą perspektyvų produktą, kuris, aš manau, po kiek tai laiko tikrai galės būti pritaikomas siekiant pagerinti gyvenimo kokybę ir sveikatą. O vartoti maisto papildą polifenolį reikėtų nuo 1 iki 10 kapsulyčių per dieną. Dėl sanarių problemų kilusius skausmus jaučia 1/3 darbingo amžiaus žmonių, o artėjant senatvės sanarių sukeltais negalavimais skundžiasi mažiausiai 2/3. Tai sanariai yra ta struktūra, ta organas, kuris leidžia mums judėti. Kadangi turime organizme beveik 200 kaulų, tai tarp kiekvieno iš jų turime sanarį, kurių pagalba mes ir galime judėti. Ir tas efektyvus geras suteptas sanarys leidžia visiškai judesių laisvę. Mes net negalvojam, kad lenkiam ranką, nereikalauja mums jokių pastangų ar ten dedam žingsnį. Kiekvienam gyvenimo etapė tiesiog nereikia mums apie tai galvoti, tai dėka to, kad sanariai veikia labai gerai. Gydytojai specialistai patarė pradėti rūpintis savo sanarių sveikata tuo met, kol dar nėra didelių nusiskundimų. Vis dėlto pagrindinė bėda arba pagrindinė problema tai yra degeneraciniai susirgimai. Tai yra lėtinė, lietai progresuojanti sanarių tokia uždegiminė liga, su amžiumi dar labiau progresuoja ir kurios pasekmėje įsivysto taip vadinama kelio klubo arba kito sanario artrozė. Tai tokie pakitimai, kurie sukelia žmogui diskomfortą, riboja judesius ir baisiausia, tai yra sukelia skausmą. Ir žmogus dažniausiai kreipiasi pas gydytoją dėl skausmo. Sanario kremzlė nuolat atsinaujina. Sanario kaulų kremzlė susideda iš ląstelių ir skaidulų, padedančių sumažinti judėjimo trintį. Šių medžiagų gamyba ypač sulėtėja prasidėjus degeneraciniams sanarių kremzlės procesams dėl didelio fizinio krūvio, traumų, ydingos mitybos. Atitolint galima kažkiek. Tai yra pirmiausia laikytis teisingai režimo. Kaip elgtis, kokių judesių negalima daryti, kokius krūvius duot, kad sumažintą susidėvėjimą arba galimas komplikacijas. Koreguoti viršsvorį. Pagrindinis dalykas. Vienas iš pagrindinių. Jeigu yra viršsvoris, reiškia yra perkrovimas. Kad sanarys būtų sveikas, jis yra, visų pirma, jis yra sukurtas judėti. Tai norint turėti sveikus sanarius, visada būtina kuo daugiau stengtis jiems suteikti judesio. Judant sanariui, jį išsiskiria gana daug sanarinio skysčio. Tai pats svarbiausias dalykas, norint turėti sveikus sanarius, vengti tą sustingusių tokių ilgų padėčių, kelias valandas tam tikram taške laikyti sanarį sulenktą arba ištiestą, kuo daugiau judesio, kuo dažniau pakeisti padėtį, kad neužsistovėtų. Kolagenas žmogaus organizme sudaro 25% visų kūno baltymų, todėl laikomas vienu svarbiausiu. Antro tipo kolagenas yra pagrindinis kremzlės komponentas. Hidrolizuotas antro tipo kolagenas sanarių kremzlėse sukuria itin ploną skaidulų tinklą, galinti atlaikyti fizinės apkrovas. Ypač svarbu, kad sanariai, kremzlės ir kaulai būtų aprūpinti tinkamą medžiagų mitybą, kad šie gautų ir tinkamai pasisavintų reikiamos formos kolageną. Maisto papildė sanariams semiogemzė yra grinos formos pirmo ir antro tipo kolagenas su vitaminu C,
kuris padeda palaikyti normalų kolageno, reikalingo normaliai kaulų, kremzlių ir odos funkcijai, susidarymą. Grinos formos kolagenas – tai tokios struktūros kolagenas, kuris randama žmogaus audiniuose. Negrinos formos arba dar žinomas kaip hidrolizuotas kolagenas savo struktūra skiriasi nuo tos, kuri yra žmogaus audiniuose. Tokio kolageno reikėtų suvartoti didelius kiekius per parą, kad pajustumėme bent kokią naudą. Tuo metu grinos formos kolagenas esantis cemiogemzės sudėtyje yra biologiškai aktyvus, termiškai nepaveiktas. Sąnarių skausmas žmonės dažniausiai priskiria amžiaus problemai ir tikisi, kad skausmas pranyks savaime. Tačiau medikai spėja, kad ilgainiui skausmas gali užkirsti kelią gyvenimo mėgavimuisi. Todėl patiria tiesiog patausoti sąnarius, keisti gyvenseną, mitybą, darbą derinti su poilsiu, taisyklingai judėti. Kolagenas ne tik drėkina mūsų odą, sutepa sąnarius, atstato jungiamąjį audinį, iš kitų baltymų kolagenas išsiskiria ypatingų atsparumų tempimui. Maisto papildą cemiogemzę reikia vartoti tik vieną kapsulę per dieną, tad vienos dėžutės mums užtektų 2 mėnesiams. Dėmesio! Visose eurovaistinėse visą kovo mėnesį maisto papildo cemiogemzę galėsite nusipirkti su 15% nuolaida. Maisto papildas nėra maistas, tad labai svarbi yra įvairi ir subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Medikai ir juokais ir rimtai sako, sąnarių sveikatai nepakenks ir truputis egoizmo, tad labiau rūpinkite savimi. Ačiū, kad žiūrėjote. Tikrai stengiamės dėl jūsų, kad būtų mūsų patarimai naudingi jūsų sveikatai. Tad geros sveikatos!